Jeigu pamatysit juodą džipą su mėlynais neonais, stabdot ir apieškot. Pasišalino iš laivų nuomos. Surastas tas džipas prie laivų nuomos. It's the same car. Don't lose him right now. Išlipam. Kolegos, kas su nežymėtų džipu, jisai važiuoja, kur peršokt reikia, pabyčius žemiau. Jisai prie mechanikų išlys turėtų. Juodas džipas su mėlynais neonais. Neklauso pareigūnų, nestoja. Pasišalinė iš laivų nuomos, kai sustabdžiau apieškoti, tai iš karto mėlės dėjo. Link mechanikų to, žinai kur bit... Gerai, atvažiuoju. Už kelių minučių. Už kelių sekundžių būnu. Taip, šitas. O tas asmo nežinau. Patikrinsiu informaciją, palauk. Sveikas, pilieti. Sveiki. Esu... Žiūrėkit, aš su draugus tokiu pačiu... Aš aptikrinsiu jo automobilį, išlaušiu spinelę, negalime su atrakyti. Gerai, išlaušiu. Pilieti, labą dieną, buvo čia tai eskalizuotojas. Kodėl bėgat porą kartų nuo manęs? Tai čia ne aš esu, aš su draugu tokį patį automobilį turiu. Nu tai jeigu mes dabar padarom labai paprastai, iškečiam tavo draugą, o ne? Jeigu tavo draugas atvažiuoja, tave paleidžiam, tavo draugas tada gauna baudos. Bet jeigu neatvažiuoja tavo draugas, tu gauni baudos. Nu, kaip tai darom? Tai aš jį galiu pakviesti. Nu tai aš atrakinsiu jūsų rankas. Jeigu pamatysiu kažkokius judesius netokį, iš karto būtų panaudotas guminės kulkos. Gerai. Žiūrėk, kur esi? Atvaryk prie McDonald'o. Taip po prie ten, kur meškeras supirkam. Atvary. Jis įsako net tipo ne... Bagažinė paspilėti tuščia. Tai jau pridavė turbūt viską. Sako, tu durnas atvarysi, nes ten sako mentūrą gaudo, sako trysčių puipų po miestą. Nu tai gausi tu baudos, nes kažkaip man, žinai, nelabai čia... Nes, žinai... Tai kaip man jums rodyt, kad jis dabar... Jis įgaudė policiją ir... Daug ką medžiagą turi atsius. Neturiu, aš ką tik į miestelį atėjau pats. Nu tai va, nu tai kaip dabar, kaip man patikėdavo jumis. Jūsų draugas netvažiuoja, ne? Jūs GoPro medžiagos neturit. Aš su juo dabar operaciją kalbu. Nu tai pasakyk, jeigu atvažiuoja... Pasakyk, kad jeigu karočio netvaro, tai tu visas baudas gauni. Taip, nu ir viskas. Karočio mane policija sustabdė ir jeigu netvari karočio, aš visas baudas gaunu. Ką? Nu tai taip, aš sakau, jie mane sustabdė ir jeigu netvari, tai aš... Kokio jūs racijo esat? PM pirmoji. Pirmoji? PM pirmoji. Tai viskas jie mane sustabdė. Tikro čia. Nu taip, bet aš su tokia pačia mašina. Klausyk, pilieti, dabar atvažiuoji link McDonald'o, arba tavo draugas visas baudas gaus už tave. Nenorgi tu savo draugui blogą padaryti, a? Atvažiuoju link McDonald'o. Atvažiuoju. Kolega, apieškojai? Apieškojai, nieko nelegalaus neturėjo, vis bagažinė tuščia. Ginklas tik savęs turėjo? Ne. Nu, gerai, supratau. Dar nėra kinošio. Nekaip ne. Tada nėra kinošio. Kur? Atvažiuokit prie McDonald'o, jokio tilto mes nevažiuosim. Duodam mes 3 minutės, klausykit, mes nežaisim. Klausykit, mes jį surakinam, kad nepabėgtų, gerai? Tai jis nieko prie savęs neturi, jis nepabėgt. Na gerai, bet jeigu jis sės į automobilį nuvažiuos, tai aš nežinau, kas ten bus. Nes mes nežinom tiksliai. Neklausyk, sako, su vienodą automobilį važiuoja. Tai... Tuoj pažiūrėsim, ar vienodas? Tai va, aš dėl to ir noriu paklausyti. Pasitik, tai ratai skiriasi.
Va. Gerai, tada nurakinkų tą pilietį. Pala. Tai turbūt, nu, pats prisipažino, kad jisai bėga, nu. Pareigūnas, pašok tau šį vlogai. Kur tu važiuoji? Pilietis, sustok biškį. Esate sulaikomas dėl mano saugumo. Tu pilietį esi laisvas, gali važiuoti. Tai kodėl pilietį bėgi? Nežinau. Prisistatysiu pirmiausiai, su tuo eskalizuotojas. Nu tai dabar paaiškim, ką veikiai laivų nuomai, kad iš karto bėgai vežliukų turėjai prie savęs, ar... Nu prisipažink, gerai, aš žvėlėjai, ar ne, tos vežliukus. Ar man reikia vesti tave į tardymo kambariuką ir melo detektorių paimti? Nu, blemba, žinai, kad jeigu prisipažinsi mažesnė bauda, bus ir be jokio kalėjimo, be nieko tada. O gal kaip tik galim sakyti didesnė bauda, be kalėjimo tiesiog? Ne, nu tu prisipažinsi, jeigu prisipažįsti, kad žvejoji vežliukus, aš tau tik baudelę atsišrašau ir kalėjimą nesodinu. Nu da, ir tada žvejau vežlius. Nu tai gerai, dabar aš tave atrakinu, gerai? Gerai. Eik tu, na, va čia tai importas. Pateik savo SNES dokumentą. Va tokio, o. Aš ginklą pasidėsiu, kad tau būtų mažiau streso, gerai? Va tokio mašinai, va. Čia pizda, čia toks importas. Va tai va, pro groteles. Eik tu. Nu tai gali pasą jau įsidėti, va tokį, va, matai? Va, eik tu. Va taip, va. Importa. Kai importas? Importas. Yeah, importas. Importas. Kertas žaidimas bus jums dar. Importas. Palašyk, tą nušitrinčio. Minutėlė, gerai, pirmą susitvarkom su baudelėm. Oh yeah. Dar dabar išrašau už žvejojimą jums baudelę. Importas. Ir dabar einam atrakinsit mašinėlę, gerai? Gerai. Atrakinkit mašinėlę. Eik tu na, importas. Importas. Čia tokio kasdieną nepamatysi. Čia pizda seni. Palauk, nusirengti reikia mane. Guys, for some reason you remind me Beavis and Butthead. Oh yeah, importas. Gerai, kitą kartą pilietį, nu nebėg, tiesiog sustok bus mažiau baudelių ir panašiai. Importas. Norėjau sakyt pizdi, bet... Gerai, dama. Importas. Ajo, tai matu piliesi. Importas. Jo, tai matu. Importas. Ar gražu taip? O, importas. Importas. Viešoj vietoj. Importas. Oi. Importas. Importas. Alo, ateik čia, ateik pas mane, alo, ateik pas mane, padarysiu per euro. Prie, ant importo. Ant importo. A čia jūsų kameristas? Taip. O ką čia filmuojat? Į farus? Farai. Agi, cameraman, I smile, yeah. Filmy, farai. Okay. Darau patanai, karočia, norėjau pasakyti. Pamiršau, nahui. Aš noriu pašokti. Filmi, I dance. Okay. Pašok. Okay, go dance. Okay. Dun. Marija, tu mano šviesk mane. Aš tave myliu šiandieną. Aš neatsimenu žodžių, įdėk mane į farus, tu faras.